vakaras visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Su jumis sveikinamės iš Alytaus arenos. Ir čia BetSafe LKL čempionato rungtynėse, kurias pristato Vytautas, susitinka šeimininkai Alytaus Dzūkija ir svečiai iš Uostamiesčio. Jau buvo Galdikas vienas įveikia vienas prieš vieną Dimšą. Aiškia linija jį aukštai pasitiko Kisielius. Čia graži Petrilevičius. Per kairę. Numeris Paulius Dambrauskas. Tris keitimus atlikęs yra Kazys Maksvytis, Tomo Delininkai. Olisevičių kamuolys atiduotas. Ar tik ne minus 4 Neptūno? Iki minutės paskutinė. Delininkaitė pritrūko šiek tiek agresyvumo dabar. Trūko naujokai. Čia jau trečias Jogėlos rungtynės. Pataiko perėmės. Jį vaikėsi Kisielis. Perdavimas Dominikui Domarkui. Vaikė blokas variantas. Metimų. Ir nabaudos metimo linijos viskas. Pataikėta. Rungtynėse Klaipėdoje su Panevėžio Lietkabeliu. Trūksta iki pilnos laimės. Tik Laimonas. Gali pabandyti sužaisti nugarą į krepšį. Delininkaitis jo firminės klaidina. Pataiko, rezultatas nesikeičia. Žovalis, dar vienas jo metimas. Ir dabar pataiko, kad Žovalis. Kad čia pataikyti nėra lengva, bet kuriai atvykusiai komandai priverstumai. Jis pataiko. Visa kita daro mažiukai. Dzūkų polime pataiko Lorenzo Williamsas. Williamsas. Saldainis. Saldainis pasiūlyti. Ir pražanga. Raunas palygalą ieškos laisvų komandos draugų. Arčiau krepšio, kokį pagalėlį jam su Kendrikas Braumas. Klaipėdiečių polimą. Braumas geras perdavimas ir čia būtas ir dar varžovo pražanga. Braitas eis į pagalbą, atėjo į pagalbą Jomantas, paliko laisvą Masiulį. Dvigubai komandoje skirtingai ekipa žaidė, kai jis buvo aikštėje ir kai jo nebuvo. Domarkas trečias rytas. Kenrolą bando žaisti klaipėdiečiai, čia jau nepersistengia Braunas. Gynyboje Galdikas. Kaip kovoja. Čia Delininkaitis, jo perdavimas Masiuliui. Kaip protingai. Žovalį ir čia jau. 21 minutę Braunas rungtyniauja. Pataiko iš toli, po pertraukėlės vėl grįžta. Masiulis trijų varžovų apsuptie Braunas. Dar sykis. Gerai, juda kamuolys Sušinskas. Pataiko, pažiūrėkime, su ko žaidžia Osvaldas. O Braunas turi 4 pražangas. Ar čia krepšio nebloga Jomanto gynyba, o vėliau Jomantas jau prasižengė prieš Gerajų Grandą. Jomantas, ramiai. Nereikia, veltis. Aš esu tinės pristatų mineralinės vanduo Vytautas. Osvaldas Olisevičius puikiai. Perdavimas ir graži Neptūno kombinacija. Puikiai, gražus, labai Neptūno derinys. Reikia Dzūkams taškų ir Braunas jau pasiūlo. Keis Egidijų Dimšą. Na, negali Egidijus Dimšą kaip terminatorių žaisti. O čia Kendrikas Braunas. Iš toli nemeta šiose rungtynėse. Grantas. Deiverly Ostina, Gerais Grantas. Jomantas. Meta kamuolį labai neblogai, bet Lėvičiui. O šis yra pakankamai staigus, kad galėtų vieną užtvarėlę Delininkaičiui. Šį kartą jis jau turi laisvės ir jie pasinaudoja. Vėl Delininkaičiaus mačas, oficialus mačas. Dimša prameta apie kartus, o dabar visi geriau Domarkas, čia krepšio. Puikiai. Į kairę Domarkas, kaip gerai dirba gynyboje Grantas. Ir gynybas iš viršaus dar prieš tai bus nesportinės pražangos. Neužsidirbo Domarkas, bandydamas atsiimti kamuolį, rodo teisėjų, jog pats čia nukentėjo tame epizode Dominikas Domarkas. Viskas tvarkoje, kriminalo nėra, o čia dar ir minutės pertraukė. Tai iš karto pranašumą. Domarkas susikūrė prieš Kisielių. Žalalis čia domanėlė Žalaliui. 3 taškai. Suveikė. Grantas laužė per Dimšą. Kažkai krepšyje. Žalalis nekams. Neptūnas ir toliau. Arčiau pergalės. Ir dar kartą pro šalį skrėja kamuolį. Ir vėl vietas neatsitveria. 4 taškai jau nebe 3. Nepataiko dviejų baudų metimų. Šansas Dzūkams. Pražanga. Kas sugalvoja Brauną. Pražanga. Pražangos nėra, taškų taip pat, 94-91, Klaipėdos Neptūnas švenčia 3-ąją pergalę iš 4 galimų.